Realiai net mažiau nei 2 valandos ir 5 minučių, bet tebūnie 2. Staiga visur žiniose buvo paskelbta, kad jis buvo rugsėjo 11 tiesos šalininkas. Kaip buvo su Joe Staku? Po 2 valandų, kai tai nutiko, aš išėjau į eterį po valandos, kai tai nutiko ir sakiau, kad jie to apkaltins arbatinės grupės, kad jie tame apkaltins patriotinės grupės ir momentaliai atsirado pasisakymų, kuriuose iš manęs juokėsi, pasipylė laiškai ir sakė, žiūrėk, jis galvoja, kad tame apkaltins arbatinės grupės, bet vėliau būtent taip ir nutiko. New York Daily News, Austin American Statesman, begalėje kitų leidinių buvo kaltinamas Alexas Jonesas. London Guardian tai vadino juodąja skyle, kad Austinas yra ta juodoji skylė, kad tai yra dėl to šėtoniškos žiniasklaidos imperijos, kuri man priklauso, nors pats savęs tiek nevertinu, kiek jie. Ir kad aš esu šio didžiulio blogio centre. Ne, mes esame tie, kas priešinasi jų blogiui. Ir Austinas yra vienas iš pasipriešinimo centrų, bet ne dėl Alexo Joneso, o dėl jūsų. Ir suprantu, kad jie suvokia, kad jei aš imuosi veiksmų, jei atidengiau šiuos žmonės, jei pasisakiau prieš korupciją, tuomet bus padarinių, nes istorija tai patvirtina. Bet aš neįsivaizdavau, kad vien nuo manęs bus toks didelis poveikis. Bet vienintis kartu, tyriant ir tampant labiau informuotais, mes tampam nesustabdomais. Mes siunčiam žinutę dabar visiems žiūrintiems per internetą, ar net tiems, kas žiūrės po 5 metų, ir taip pat esančiai čia nuostabiai miniai tiesos ieškotojų susirinkusių čia šiandien. Kiekvienas iš jūsų be išimties turite matyti savyje dinamišką lyderį fronto linijose, kovoje už gėrį, už mūsų sielas, už žmonės ir už žmonijos likimą. Ir beje, tai ne vien tik tai žodžiai. Tai ne tik žodžiai. Aš jau 15 metų kariauju prieš korupciją ir vis mokausi ir esu padaręs klaidų ir buvo pakilimų, bet aš esu geranoriškas žmogus ir vis daugiau išmokstu. Ir aš žinau, kokia pavojinga yra mano padėtis. Ir žinau, kokioj pavojingoj padėtyje yra daugelis iškilių rugsėjo 11 tiesos šalininkų, kadangi establishmentas daugiau jau nebesijokia iš mūsų. Baltųjų rūmų vidaus dokumentuose jie mus skaito labai pavojingais, kadangi mes pasiekėme žmonės. Ir priklausomai nuo to, į kokią pastarųjų 8 metų apklausą pažvelgsit, pamatysit, kad nuo 36,4% žmonių, New York Times buvo 84% 6 metais, šitiek žmonių tiki, kad jiems buvo premeluota apie rugsėjo 11. Ir kai rugsėjo 11 tiesa tęs žygį po JAV ir po pasaulį ir viešins, kad 6 iš 10 komisijos narių tai viešai pripažįsta ir pagrindiniuose laikraščiuose apie tai parašyta žodis šiandien, žodis ten. Ir jie sako, kad žmonėms buvo primeluota, tai buvo priedanga. Ir kai 911 tiesos judėjimas paima iš Baltųjų rūmų memorandumą ir Baltieji rūmai pripažįsta, kad tai jų, kreipiasi reporteriai, tik įsivaizduokit, ką jie dar turi. Taigi, Baltieji rūmai įsakė komisijai netirti rugsėjo 11. Čia juk toks demaskavimas. Kadangi tai yra 8 metus užsitęsęs procesas, kuomet kiekvienos žiurkės uodega buvo sužiūrėta, kuomet žuvo liudininkai, tie, kur norėjo daugiau kažką pasakyti. Iki tokio lygio, kad dabar mes turime savanorių padėjėjų, 10 milijonų žmonių visame pasaulyje, kurie stebi, gilinasi, skaito, klausosi, korporacijose, Pentagone, kongresų rūmose, policijos departamentuose, įstatymų leidybos organų pastatuose. Dabar iki tokio lygio, kad kai turėjom Kalėdų dienos apatinių rūbų sprogdintoje, tai tą dieną Kurtas Haskelis ir jo žmona, abu teisininkai, buvo tame pačiame skrydžio reise iš Amsterdamo į Detroitą. Ir kai tik jie pamatė kilusius dūmus, jie negirdėjo sprogimo, jie iškart atkreipė dėmesį į tai, ką pamatė, ir prisiminė, kad jį įleido į lėktuvo kostiumuotas vyriškis ir praleido be paso, apeinant nuogo kūno skanerį ir apsaugą. Jie Amsterdame turi nuogo kūno skanerius, bet iš esmės tik parodęs aukšto rango pareigūnų pažymėjimą, jis įsotino aną triusikų sprogdintoją į lėktuvą be jokio ID, be jokio paso. Vėliau FTB buvo atėję į Haskelio ofisą ir bandė apklausti jį ir jo žmoną. FTB sakė, kad jis yra melagis, bet vėliau daugiau žmonių paliudijo tą patį. Kad vėliau, kai jie atskrido į Detroitą, staiga kito vyro bagaže šuo suodė sprogmenis ir buvo liepta visiems palikti patalpas. O FTB jam pasakė, kad tu to irgi nematei. FTB jam pasakė, tu lėktuve nematei nei to žmogaus, kuris visą laiką filmavo triusikų sprogdintoje. O vėliau, po pusantro mėnesio po tų įvykių, FTB prisipažino, gerai, tai tiesa, kai kas jam padėjo įsėsti į lėktuvą,
Ir buvo areštuotas dar kai kas, bet nesakysim kodėl ir manome, kad jis padėjo. O vėliau užsienio reikalų ministro padėjėjas Patrickas Kennedys surengė spaudos konferenciją. Ir ją parodė per C-SPAN internetu. Dabar ten yra visas archyvas. Ir jis pasakė, neįvardinta JAV žvalgybos tarnyba, įsakė duoti jam vizą ir padėti įsėsti į lėktuvą. 100% pakišimas. O triusikų sprogdintojas manė, kad jis dalyvauja pratybose. Ir tas pats kartojasi kiekvieną kartą. Fort Hoodas. Akivaizdus įrodymai, kad tas vyrukas buvo žvalgybos įrankis, kuris tikėjo, kad išbaidys radikalius musulmonus. Jis kontaktavo su tuo Alyki vyruku, kuris nuolatos panašiomis aplinkybėmis paruošdavo atpirkimo ožius. Jie 2 metus žinojo, kad jis grasino nužudyti žmonės, bet užslaptino jo e-mailus kaip nacionalinio saugumo objektą. Ir tą dieną Fort Hoode, tarp kitko, vyko masinio šaudymo pratybos. Pagalvokite apie tai. Tai yra scenarijus, kuris kartojasi kiekvieną kartą. Bet grįžkim prie faktų, kad dabar mes visur turim akis ir ausis. Šį kartą, kai jie surengė šią operaciją lėktuve per Kalėdas, tai 9-11 tiesos kovotojai irgi buvo tame lėktuve. Kurtas Haskelis yra 9-11 tiesos kovotojas. Norite pasakysiu, kodėl jie tokie pasiūtę bei kodėl demonizuoja 9-11 tiesą ir surežisuoja išpolius ir juose kaltina mus. Nes mes dabar pirmaujame. Mes žinome, kad jie yra teroristai. Mes žinom, kad jie surežisuoja beveik visus tuos išpolius. Grinai surežisuoja, kas kart naujus. Ir bet kuris naujas išpolis, kai tik apie tokį išgirstu, tai meldžiuosi, kad tik jis būtų tikras. Meldžiuosi, kad tai nebūtų valdžios surežisuotas, kadangi netai baisių yra atsitiktinis išpolis, kai koks nors kiaušingalvis išbėga ir šaudo žmonės. Nei kuomet valdžia viską stebi per kameras ir kai kaukėta policija su šarvuotais automobiliais įvykdo teroristinius aktus. Tai yra žiniasklaidos šablonas, kurį nuolat naudoja, kai mane kviečiasi nacionalinė televizija, laikraščiai, spauda ir taip toliau. Ir man sako, o Aleksai, tu tiesiog bijai, kad pasaulyje yra žmonės, kurie galėtų į tave pasikesinti, tu tiesiog nori tvarkos visatoje, tu tiesiog viską įsivaizduoji. O aš jums sakau, ką jūs sakot, aš kalbu apie faktus ir įrodymus iš istorijos. Tai yra žymiai baisiau, tai yra žymiai siaubingiau. Taip yra dėl to, kad mes esame priversti taip elgtis, nes neturėsim jokios ateities, jei tie žmonės, kurie primelavo apie masinio naikinimo ginklus, kurie nužudė virš milijonų irakiečių vien dėl naftos ir ginklų prekybos, tai žymiai baisiau nei eiti išvien su sistema, nekenčiančia arabų ir musulmonų ir aiškinančia, kaip jį visą dieną vykdys skerdynės, kai tuo tarpu tikrų radikalių musulmonų brigados visame pasaulyje buvo iš pradžių kontroliuojamas Hitlerio, o vėliau CŽV ir Mi-6. Tai yra istorinis faktas. Tai yra jų užsienio brigados pasiunčiamos prieš pasaulietišką ir išrinktą valdžią vidurio rytuose ar centrinėje Azijoje su tikslu ją nuversti. Štai kas yra Al-Qaeda. Tai naujos pasaulinės santvarkos kardas. Prakeikta Al-Qaeda. Prakeikite Al-Qaeda. Nenoriu daugiau kalbėti, nes noriu duoti daugiau laiko architektams ir inžinieriams bei daktarui Bobui Baumanui, kurie tu jau ateis. Bet vėlgi, čia dar tiek daug dalykų, kuriuos mes jums turėtume parodyti ir jūs turėtumėt parodyti savo draugams ir giminėms. Jūs turit paimti tai ir parodyti. Dickas Cheney's. Prieš 3 metus. Dar pamenu, kalbėjau su Rėju Magovernu, buvusiu Reigano ir Bušo žvalgybinės informacijos raportuotojų. Ir jis eteryje pasakė, pasaulis randasi ties padėtim panašia į Tonkino įlankos incidentą arba į situaciją prieš karą Golfo įlankoje, pietinėje jos dalyje. Tai buvo pretekstas eiti į Iraną. Ir dabar mes žinome, kad to ir buvo siekta. Ir admirolas Foxas Feilonas ir kai kurie kiti pasakė, aš tame nedalyvausiu ir atsistatydinu. Ir turbūt būtume turėję karą su Iranu, kuris galėjo virsti 3 pasauliniu karu. Ir beje, daugelis geopolitinių karo ekspertų sakė, kad greičiausiai Rusija tuomet irgi stos į karą. Didelė tikimybė. Tai būtų, jeigu dauguma aukštų rangų karininkų nepasakytų ne. Prieš kiek čia? Prieš metus laiko? Admirolas Malinas, generalinio štabo vadas, nuvyko į Izraelį ir pirmą kartą istorijoje savo kalboje pasakė, mes žinome, kas nutiko JAV kreiseriui Liberty ir geriau tegul tai daugiau nepasikartoja. Čia buvo mėginimas paskandinti JAV laivą apsimetant Egiptu ir tai būtų privedę prie 3 pasaulinio karo, kadangi Egiptas su Rusija pasirašė saugumo susitarimą 67 metais. Tik pagalvokit, kaip arti mes esam.
Ir establishmentas nori naujo karo, žinodamas, kad jūs priimsite bankininkų dotacijas, tironiją ir korupciją. Toks bus visuomenės pageidavimas, jei kiltų naujas karas.